Sveiki, mėly šventės dalyviai, garbus valdžios atstovai, medžiotojai, žvėjai, gamtos mylėtojai, mano brangus draugai ir bičiuliai, susirinkę į tradicinę Raseinių medžiotojų ir žvėjų draugijos vasaros šventę, kurią pradėjo Raseinių rajono kultūros centro šokių kolektyvas Nuotaika vadovė Aušra Jukelaitinė. Pasiplokit vieni kitiems. Dabar labai svarbus akcentas šventės, noriu pakviesti gerbiamą seniorą, medžiotoją, veteranų klubos Sraunioji Dubysa narį Stanislovą Balbierių ir jaunąją medžiotoją Gabrielę Stirbytę Vyšniauskienę pakelti Raseinių medžiotojų ir žvejų draugijos vėliavą. ...2021 metai buvo ypatingi ir unikalūs, nes Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija šventė savo 100 metų gyvavimo sukaktį. Medžioklė ir žvejyba yra tokia pat sena kaip ir žmonija. Istorinės medžioklės raidos tendencijos yra panašios visose žemės rutulio vietose. Tad tiek Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija, tiek Raseinių draugija pradėjo antrąjį savo gyvavimo šimtmetį. Tarti sveikinimo žodį kviečiu Raseinių rajono savivaldybės tarybos narį, Raseinių medžiotojų ir žvejų draugijos pirmininką Antaną Kilčauską. Jūsų plojimai. Labadiena visiems susirinkusiam į nuostabų Dubysos slėnį. Žinoma, tokios šventės labai priklauso nuo dievulio, nuo aukščiausiojo. Jeigu sakoma, kad medžioklė blogo oro nėra, tai yra geras ar labai geras. Tai reiškia, kai lyja, tai geras, kai nelyja, labai geras. Tai tokiai šventei šiek standartai šiek tiek kitokie. Geros jums nuotaikos. Ačiū. Ačiū jums. Na dabar jūs sveikina Raseinių rajono kultūros centro šokių kolektyvas Nuotaika, kuriam vadovauja Aušra Jukelaitinė. Šokis linksmieji dūdoriai. Thank you.
Gausiausi plojimai mūsų žavingiesiems šokėjams. O dabar jūs pasveikinti nori Lietuvos Respublikos Seimo narys Arvydas Nekrošius ir jo patarėjas Algimantas Mielinis. Gerbiami žvejai, medžiotojai ir visi jiems prijaučiantys. Tai sveikinu dar kartelę susirinkus šiam puikiam Dubysos slėnyje. Kol dar oras iš labai gero į gerą nepavirto, tai būsiu trumpas ir aiškus. Tai dar kartelį sveikinu su puikia švente. Aš noriu, kad ši nuostabi diena jums būtų, kad pamirštutie jūs savo bėdas, vargus, darbus. Šventės dalyvius taip pat noriu pasveikinti Raseinių rajono savivaldybės vicemeras Kęstutis Užemeckas ir administracijos direktorius Edmundas Jonyla. Labą dieną, ponai, ponios, panelės ir panaičiai. Na, iš tikrųjų, tai civilinė bendruomenė, kuri labiausiai ginkluota. Tai aš labai džiaugiuosi jūsų bendryste. Na, iš tikrųjų, tai man šitose šventėse tenka dalyvauti jau daugelį metų, taip pat ir sveikinti. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad to šventės visada pasižymi gausumu, gera nuotaika, draugiškumu. Dėkuoju Dubysai, na dabar jūs pasveikinti ir taip pat įteikti padėkas kviečiu Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos direktorių Laimoną Daukšą. Labiausiai džiugina tai gausus šiandien dalyvavimas ir kad medžiotojai dalyvauja ne tik patys, bet ir atsiveda savo šeimos narius, vaikus, nes vis dėlto mes visą šitą turėsime perteikti kažkada savo įgūdžius medžioklės savo vaikams. Vis dėlto medžiotojams ir žvejams kalbos visada būna geros, kurios būna tokios trumpos kaip šūvis. Na ir norėtumėm įteikti keletą padėkų ir pažymėti būtent nusipelniusius rajono medžiotojus. Taip, tai Raseinių rajone dar nebuvo, kaip sakyti, išpopuliarintas tas, bet vis dėlto visada reikia paminėti, kadangi medžiotojų tarpe tiek jūsų kolektyvas yra tokių entuziastingų žmonių, kurie yra kaip žiedas, kurie supa jūs. Tai gal Edgaras jau gali pagarsinti, reiškia, mūsų nominantus. Taigi, Lietuvos medžiotojų žvejų draugija už medžioklės tradicijų, kultūros propagavimą ir puoselėjimą. Raseinių žvejų draugijos Padubysio medžiotojų būrelio medžiotojas Edmundas Jonyla apdovanojamas Medeinės medaliu. Pirmininkas Virginijus Kantauskas. Padubysio medžiotojų būrelio medžiotojas Antanas Kačiušis apdovanojamas Medeinės medaliu. Kviečiame. Taip pat Medeinės medalis įteikiamas Pryšmančių medžiotojų būrelio medžiotojui Antanui Dapkui. Medeinės medalis įteikiamas Vėrybės medžiotojų klubo medžiotojui Juozui Pečkaičiui. Plojimai. Prie mūsų kviečiame ir visi plojame Vėrybės medžiotojų klubo medžiotojui Stanislavui Balbieriui. Medeinės medalis ir padėka įteikiama Betygalos medžiotojų būrelio medžiotojui Juozui Ačui.
Dubysos medžiotojų klubo medžiotoją Arvydą Šneiderį. Medalinis medalis įteikiamas Šilo medžiotojų klubo medžiotojui Gediminui Jankauskui. Žaiginio medžiotojų būrelio medžiotoja Albina Galubicka. Už mėgėjų žvejybos tradicijų, kultūros propagavimą ir puoselėjimą Raseinių medžiotojų ir žvejų draugijos žvejys Arvydas Norkus apdovanojamas Patrimpo medaliu. Pirmininkas Virginijus Kankauskas. Kviečiame. Taip pat Patrimpo medalis ir padėka įteikiama Raseinių medžiotojų žvejų draugijos žvejui Viktorui Žemaičiui. Kviečiame. Tai vis dėlto draugė yra aktyvi ir nori pakviesti toliau patiems būti aktyvius. Nežinot, nei gerbiamam Antanui, nei asmeniškai man tikrai nėra, kaip sakyti, lengva dirbti, kai nėra palaikymo, bet iš esmės draugė yra dėl jūsų, būtent dėl medžiotų ir žvejų. Na ir pabaigai norėčiau pakviesti gerbiamą Antaną ir gerbiamą Tomą ir įteikti tokią dovanėlę. Laikrodį su draugijos emblema ir palinkėti jums, kad užtektų laiko padaryti darbam, kuriuos jūs turite galvoje. Tai sėkmės jums. Sandalius nusimauni. Suoliuką po užpakalį? Ne, po užpakalį. Kažkada man įkeldavo. Viskas jau dabu sudegė. Jau čia palietim tam kėdėjus ir vada. Ne, kad visi suprast. Gerai, gerai. Gerai, kad jūsų. Paimu, kad netauks. Ne, pirmą pirštinės reikėjus man. Ramiai, visai gaisiniai dirbės du metus čia. Angliai rankai nežiūrėjau. Ne, pirštinės. Jau normatyvą išlaikėjai. Jeigu nėra balionų, nereikia užsidėti. Jeigu nėra, nereikia. Čia nėra tą pošalmį dirbti. Ką dabar į Dubysą nėra? Į rankom suploja. Rankom nesuploja, laikas eina. Visnės kišėti.
Riemas vaikšta. Nesimaišyk. Geras. Ne, negalima. Vienas maišas yra žmogui. Ačiū, kai sėdės lygiai. O dabar tas tu, tas tu dėti iš šitą. Jeigu per tautinius reikalavimus, tai atstumas turėtų būti paskutinio taško 35 metrai. Bet nu, kadangi norim taškų, tai mes truputį sumažinom atstumus. Reiškia, metimai galima būti atliekami tiek iš apačios, tiek per galvą, tiek iš šono, kaip norite. Jeigu vienu žodžiu nuo žolės atšoka ir pataikom į taikinį, yra neuskaitoma. Turi būti seka metimas. Tai yra pirmas taikinys, antras taikinys, trečias, ketvirtas, penktas.
Drausmės pasibaigus bus tada, kai bus tvarkomas šernas ir atrišta virvė.